Labas, Viktorija. Labas, Viliau. Aš labai didžiuojuosi, nes Vėjo pamušalai, mano blogas, pradėtas prieš daug metų, tikriausiai buvo vienas pirmųjų, kuris tave pastebėjo apskritai kaip sportininkė. Tikriausiai apart tavo trenerio ar panašiai, mes darydavom tokius apdovanojimus iš po pamušalo ir berods 2011 metais ar gal 10 tu laimėjai jaunimo čempionate 2 vietą. 9 ir 11 dar laimėjau, aš 2 kartus laimėjau. Aha, tai man atrodo 9 tada metais. Ir mes kaip metų įvykį įvardinom šitą pergalę. Tai aš manau, kad tu gal mūsų nuobodžių tinklaraščių Gal žinai, tada dar buvo mano buvo pirmas išvyka apskritai tenais, aš neatsimenu nieko tam. Aš nelabai to dar žinau, gal nelabai gal ir tu apskritai buvau, žinai, socialiniai erdvėjai, tai gal taip reiktų pasakyti. Taip. Bet, džiaugiuosi, kad buvom vieni pirmųjų, kurie pastebėjo tave ir džiaugiuosi, kad tavo karjera tuom nesibaigė. Bet nei aš tuo metu ir dabar nežinojau, nei manau daugelis žino, tai kaip tu atsidūrei tam Kauno jachtklube? Kaip atsidūriau? Tai šiaip mano giminiai visoji neburiuoja absoliučiai niekas. Mums toksai buvo įvykis, mes buvom, tai 5 aukštų buvo namas ir mes buvom, 2 aukšte buvo kaimynės ir mes 4 gyvenom. Tai vienų iš kaimynių, treneris Marius Milevičius, jisai buvo kažkokia tolima giminė, Saima ir Greta, tokios buvo mūsų draugės. Ir jas pakvietė per tą giminės susitikimą, nes tada merginų mažai būriavo, mes čia tik tą nepriklausomybę atgavę, vis tiek ne tai per seniausiai, ten atsimenu, aš dar atsimenu, ant pirštų galėjom suskaičiuoti, tai buvo Gintarė Aušra, Vaida tokia buvo iš Vilniaus ir buvo Gerda iš Nidos. Tai buvo realiai, aš tik pažinau 4 merginas tuo metu būriuojančias ir mus pakvietė, nes labai trūko merginų ir Milevičius labai kvietė merginas būriuoti. Tai bet man ros mus kitos kaimynės pakvietė, ne jos, nes jos ten labiau kartu bendravo ir žodžiu, mus tiesiog kaimynės, kitaip tariant, pakvietė. Ir mes vasarą atvažiavom, patiko, mes iš tikrųjų mano pats pirmas treneris buvo Rytis Bagdžiūnas, ir mes iš tikrųjų tom jachtklubo baloj vadinamoj, mes tiesiog ten vartėmės, su laivu susipažinom ir žodžiu, po metų, po to man mus jau Marius Milevičius pasiėmė, tai mano tokie jau 2 pirmieji treneriai, gal reiktų tai pasakyti. Ir atsimenu, man tada atrodė po didžiuosius vartus į plačius vandenis, aš tada išplaukiau ir aš tada pamačiau daug mažų iš tikrųjų tų laivelių. Ir galvoju, kaip čia dabar visus juos aplenkti. Man tas užkabino gal daugiau konkurencinė prasme būriavimas, kaip pasinaudojant vėjų. Mūsų laivai, aišku, buvo mediniai, ten su sesė dalinomas, atsimenu, Žvaigždė buvo pavadinimas, po to mums ir švertas nulūžo, sesė dreifavo, ten treneris gerai, kad jie pamatė, nes būtų turbūt į krantą nudreifavus. Tai pradėjau ir taip užsikabinau, gal reiktų sakyti, kodėl aš likau tam būriavime. Tai užkabino konkurencija, noras aplenkti. Mane tik tai konkurencija užkabino ir po to gavosi, kad mes, aišku, to inventorius buvo didžiulis trūkumas ir mes, merginos, vis ten, po to aš gavau geresnį iš tikrųjų laivą ir buvo atranka į Europos čempionatą, kuris vyko Gdyniai, Lenkijoje. Ir aš aplenkiau visas vyresnės merginas. Ir mane tada turėjau su Gerda važiuoti aš buvau pirmas numeris, jinai 2 liktais. Ir jinai dėl kažkokių priežasčių nevažiavo, aš išvažiavau su Algiu Patašiu į tas varžybas ir buvo tokia mano pati pradžia. Ir mūsų daugiau niekur nevežė iš tikrųjų, nes nebuvo finansavimo labai didelio tais laikais. Nes iš viso finansavimas buvo labai prastas ir aš po to mes pradėjom ant radialo būriuoti, nebuvo 4-7, tos mūsų vadinamos pereinamos klasės. Ir mes vargom, nes aš iš viso atėjau nuo optiko, nuo optiko aš atėjau svėriau ten irgi 51 gal kilogramą. Bet mes ką supratom, kai mes perėjom ant radialo, mes dar prieš pereinant, mes pradėjom labai stipriai dirbti, mes pasisamdėm Pilateso trenerę ir mes eidavom 2 kartus į salę ant jėgos dirbti, kitaip tariant, ir eidavom ar 2 ar 3 kartus irgi per tą pačią savaitę dirbti ant to koro vadinamo, kad mūsų nugaros nepareitų perėjus ant jau tos didesnės. Ir aš pati labai pradėjau, kadangi domėtis kažkaip to viso žmogaus sistema, viskuo, kas susijęs su žmogum. Aš po to dėl to į kinesterapiją iš tikrųjų įstojau, kad irgi dar daugiau sužinoti apie žmogų, apie jo visą, kaip sakant, funkcionavimą. Tai ir kažkaip taip ir užsikabinau ir aš atsimenu labai stipriai ruošiausi važiuoti tada kažkaip pamatė, kad Latvijai, man rodos, gal Milevičius ir inicijavo šitą pirkimą 4-7, tai mums nupirko 4 komplektus 4-7 ir gavau aš atsimenu Saimavą,
su šita, kurio mes irgi labai stipriai konkuravom ir auginom vieną kitą nemažai. Ir buvo Marti su Karoliu, tai mes 4 pirmieji gavom, nes Latvių nusižiūrėjo, tai gal Milevičius, aš nežinau, kieno tiksliai iniciatyva buvo to, gal tikriausiai Milevičius, kad sako, mes dar neturim to svorio, nieko neturim, tai nupirko ir mes tada jau Lietuvos čempionatą atsirado 4-7 ir tada gavosi, kad aš labai stipriai ruošiausi važiuoti 7 metais į pasaulio čempionatą Kroatijoje, atsimenu, su 4-7 buvo pasaulio ir Europos čempionatas. Bet man savaitę prieš Milevičius pranešė, kad mes nevažiuojam. Ne, 2008, atsiprašau, nes buvo olimpiniai metai, aš 7 pradėjau buriuoti ir aš nuo 7 iki 8 aš labai stipriai atsimenu, buvau užsimotyvavus sportuoti, aš ten bėgiodavau, bendrą fizinę darydavau, taip jau profesionaliai, realiai pradėjau pati iš savęs profesionaliai sportuoti. Taip. Ir man savaitę prieš pasako, kad mes nevažiuojame tą čempionatą. Aš nesupratau, žinai, tada kas atsitiko, nes starto mokestį sumokėta, aš čia ruošiausi metus laiko, man tai kai vaikui ten buvo ta prasme tragedija, nes aš atrodo tiek ruošiausi ir manęs neveža, žinai. Savaitę prieš pasakė, gerai, nevažiavam, po to supratau tik tai, kad buvo olimpiniai metai ir tada Gintarė važiavo į Pekino olimpinės žaidynės ir tikriausiai trūko finansavimą, bet nelabai supratau, kodėl nenorėjau auginti tos kartos mūsų, žinai, tos, kad mes toliau eitumėm. Buvo nuliūdau ir aš galvojau, ką čia daryti toliau, žinai, ar čia man tęsti, netęsti, jeigu neveža į varžybas, tai koks mano tikslas, tai konkurencija. Ta prasme, aš nenoriu Lietuvoje, man Lietuvoje nelabai ir taip, ne tai, kad nebuvo ką veikti, bet gal ir tikro nebuvo ką veikti, nes aš norėjau jau to pasaulinio lygio. Kad bent jau pažiūrėti, kurioje vietoje šiaip aš esu pasaulyje, ne Lietuvoje, žinai, nes Lietuvoje ten loždavom mes jo tos čempionatus. Ir ką? Buvo paskutiniai metai, 2009 ir man pasakė. Tai va paskutiniai metai tavo, ar pirmą kartą veža, arba pasiekė, arba ne, kitaip tariant, žinai. Gaila, nes aš turėjau labai daug šansų ir važiuoti ir anksčiau, žinai, ir ta patirtis būtų mano visai kita. Ir aš tada buvau antra jo, tai aš tas ten Helsinkį vyko, pirmas mano čempionatas ir antra likau. Antra išlašiau tą visą čempionės titulą ir po to, atsimenu, mes tada perėmėm ir suaugusius iš karto ir tuo pačiu darbom U21, bet jau į radialą perėmėm į tą olimpinę klasę. Tai dalyvavom ir ten, ir suaugusiuose, ir jaunime. Tai 10 metais mes ten irgi su Saima nešim jaunimo čempionatus, atsimenu, mes pastoviai 10-ukose būdavom. Mes tikrai labai aukštą lygį tuo laiku rodėm, mes iš 10-ukų neišlipdavom ir po to aš ir suaugusiuose pirmą kartą sudalyvavau 10 metais. Jo, ir tada atėjo 11 metai ir buvo mano paskutiniai metai U21. Ir man irgi vienintelį, kad... Ne, tai jo, tada irgi išvežė. Ne, aš prieš tai jo 10 irgi turbūt U21 kažkokiam dalyvavau. Jo, ten labai blogai pralošiau. Neklausk. Tai 20... Nelabai, tai 11 metais, žodžiu, irgi Helsinkį buvo čempionatas ir buvo kartu su suaugusiais čempionatas. Ir aš ilgą laiką iš tikrųjų stovėjau 10-ukė, buvo medal reisas ir aš paskutinę dieną tik iškritau iš to... Kaip sakant, medal reiso, nežinau, ten kas įvyko, ten įdomi situacija buvo. Tai likau 15 tarp suaugusių, jau tarp suaugusių ir buvau antra jaunime. Tai man buvo tik tai buvo gaila, kad aš galėjau kovoti ir dėl aukso medalio labai. Tai tuo metu iš tikrųjų aplenkiau Danę, Aną Maririndom, kuri labai tada ant manęs pyko, nes ne tik tai yra metais už mane vyresnė ir aš tada ją lenkiau. Ir po to labai skaudžiai pasimetė šalies indėlis į sportininkę ir mūsų šalies indėlis į sportininkus. Tai jinai šviesmečiais nuo manęs atitolo ir man tai gaila, nes aš ją lenkdavau pastoviai. Mes važiuodami į Europos taurės, aš ją pastoviai lenkdavau, ta prasme. Tai va, ir po to gavosi, kad jinai pas juos labai graži sistema Danijai susidėliojo ir jinai dabar yra, kur yra, o mes esam, kur mes esam. Tai aš dar džiugiuosi, aš iš tikrųjų su tais resursais, ką aš turiu, aš manau darau pakankamai didelius stebuklus apskritai buriavimo pasaulyje, tikrai neslėpsiu, nes aš matau, ką kitos gauna ir man va tas, žinai, susidėliojo. Ta prasme, aš už ją gerokai geriau variavau, žinai. Tik tai, bet pas mus vis net nebūdavo to resurso, vis nebūdavo, ir toks vis, žinai, toks per lipimas per save, žinai, kad čia daugiau noras mano buvo, negu kad, žinai, nežinau, kažkokio organizacijų, žinai, indėlis, kad mes labai norim, kad čia, žinai, kažkas tobulėtų, kažkur augčiau, žinai. Tai čia buvo mano daugiau mano noras augti buriavime negu... Bet tuo metu buvo visai stipri merginų grupė Lietuvoje. Taip, tuo metu Saima, Aušra. Tai tu palaukai, tai buvo ir Aušra, tai buvo mano... Gintarė buvo jau irgi... Jo, Gintarė grįžo po Pekino. Jo, ir aš čia labai didelę konkurenciją tada sudariau, dar būdama jaunė, tai jo, aš tą čempionatą lenkiau, aš ją iš tikrųjų iki paskutinės dienos.
tai paskutinę dieną jinai mane aplenkė. Tai mes ten tai, taip ir likom, realiai aš jaunė, tai Gintarė ten 9 ar 8 likau, aš irgi ten 11, aš 15, taip žinau, kad mes buvom. Taip, labai stipri. Ir dar Saima buvo, tik tai, kad Saima po to traumą gavo, tai baigtų, tai buriavo iš vis labai daug. Mano sesė geriau nei aš buriavo iš tikrųjų. Tik buvo tada tuo metu Europą klasė ir tos mums nedavė, joms nedavė, kitaip tariant, lazerio. Tai aš gavau lazerį, Saima dar gavo Naušos lazerio, aš gavau tokį prastą. Aš dar numerį atsimenu, jo 1,5 buvo, 2,4,4,1, tai toks, aš visą laiką vandenį leisdavau už to laivo ir man tai gaila būdavo žiūrėti, tik tai aš po to ant to čempionato jaunimo gavau geresnį nuo Gintarės, aš gal tada gavau laivą. Sistemos dar senom sistemų mes buvom, po to mes pačios pirkomės, mes labai daug pačios investavom pinigų, labai daug. Mes po to buvo olimpinis centras ir mes gaudavom tų tokių, kaip po dienpinigių, man rodos irgi tada, mums būtent buvo stipendija daugiau nei dienpinigiai, bet mes tą stipendiją visą buriavimai, mes pirkdavom rūbus pačios, sistemas pačios pirkdavom. Tai mes taip kažkaip krapštinės, nes tuo metu, tėvai, mano tėtis, pavyzdžiui, neturėjo kažkokio finansinio labai pagalbos, jis tik tai padėdavo, mus labai daug veždavo, ten jeigu reikia ar laivą, ar ką, tai tokius dalykus padėdavo, bet finansiškai tai nebuvo, pasme lengvi metai, tai mes iš savęs kiek galėjom, netobulintom, nusipirkam blokelį, mes jau čia patenkinti. Tai mes taip gyvenom, iš tikrųjų buvo sunkus, tikrai labai sunkus laikai, tai tų merginų, ką noriu pasakyti, jų buvo. Buvo tokia Rasa, buvo ir Greta, Saimo sesė, buvo mūsų tos pačios dar 2 kaimynės. Nuburiavo, mes daug mūsų buvo, žinau, labai daug. Tik tai po to, žinai, atsidūrė toks dalykas. Mano sesė irgi pradėjo lankyti lengvąją atletiką ir atsimenu, irgi ją vežė, bet jin pati iš savo finansų važiavo į Lenkiją ir po to gavosi, žinai, labai gerai lengvoje atletikui, bėgime prasimušė ir buriavimai labai gerai buriavo. Bet, kai tu buriavimas, tai niekas tave neinvestuoja niekur nieko, tai jie reikėjo pasirinkti, žinai, ir po to, kas blogiausiai atsitiko, jin išvažiavo buriavimo varžybos ir jinai dar buvo Lietuvos čempionė ir gant Europą, man atrodo, ir jos trenerė supyko lengvosios atletikos, tai gavosi nei ten dėmesio, nei ten, žinai. Norėjo jinai labai buriavimą, bet, tiesiog, mūsų, sakau, labai buvo sunkus laikai ir visi, ir visos taip ir subirėjo. Mes pabirėjom, jų niekas neišlaikė. Tai sakau, mane vedė tas didelis noras kažką pasiekti. Nes tu aukoji savo gyvenimą, tu aukoji savo laiką, asmeninį gyvenimą, viską, mokslai buvo aukoti irgi, nors aš tikrai gerai mokinausi, tai taip ir, aš tikrai pasiėmiau tas žinias, ką reikėjo ir gerai baigiau aš tos mokslus, bet, nebuvo lengva taip, žinai, pabaigti. Ir žinau, kad aš labai daug netekau žinių vien dėl to, kad aš tiesiog 10 klasėje pradėjau, žinai, labai daug keliauti ir važinėti, nes aš supratau, kad aš negaliu būti 2 sferose. Aš turiu vieną pasirinkti. Jeigu aš atsiduodu čia 100% ir aš tada einu rezultato siekti, o ne kad aš biški ten. Man kažkaip švietėsi, kad taip nebus. Aš negaliu būti moksle labai gerai ir negaliu būti buriavime labai gerai. Tai aš mokslus taip šiek tiek iš šono padėjau ir aš į buriavimą atsidaviau. Nuo 10 realiai klasės, o visi egzaminai, tai aš dar dabar atsimenu, 12 klasės egzaminas laikau matematiką labai gerai man sekėsi ir aš laikau matematikos egzaminą ir paskutinį uždavinys, kaip su savo viena geriausia draugė, žinai, Justina tokia buvo. Aš jai sakau, čia ten 5 balai, daugiausiai balų tas uždavinys paskutinis duoda ir sakau, čia gal ta tema, kai aš tą visą mėnesį nebuvau, žinai, sako jo, gal tą sako bandyti kažką paaiškinti, nes mes mokėdom vieną kitą labai gerai išaiškinti. Sakau, aš tavęs nenoriu, sakau, tavo egzaminų rizikuoti, žinai. Sakau, aš net nepradėjau spręsti, nes aš nebuvau visą mėnesį to temų, aš neturėjau fiziškai laiko netgi išmokti. Šiaip tai būdavo, mane labai pasisekė mano klasiokė, tai Justina, tai prieš visus matematikos egzaminus aš grįžtu, žinai, iš vakaro, man ryte prieš egzaminą paaiškina, aš labai greitai įsisavinau tą medžiagą, žinai, tai aš išlaikydavau ten 9-10, tai visi pykdavo, kaip jin čia tiek važinė ir dar gerai taip mokinasi, žinai. Bet po to jo, tas lygis augo buriavime ir tu supratau, kad dar turiu daugiau atsiduoti ir mes tikrai labai sunkiai dirbdavom, mes, kad rezultatą pasiekti, mes labai daug aukodavom, labai. Tikriausiai olimpiniam lygyje, tikriausiai visam sporto savo olimpiniam lygyje, tu neturi galimybės turėti kažkokios kitos veiklos ir kažką kitko veikti. Ne. Tai dabar aš galiu pasakyti, esu ta profesionali buriuotoja, kuri gyvena iš buriavimo. Pas mus dažniausiai buriavimo visi investuoja, žinai, o aš iš to gyvenu. Aš tikrai nežinau, tai dabar dėl to, kad yra tie aukščiausi rezultatai. Tada tai tikrai buvo sunku gyventi, mes iš to buriavimo išgyventi, čia yra tikrai labai sudėtinga, žinai. Nes pirmas pasakymas, ar tu pasiek rezultatą, tada mes tave finansuosim. Platai, kaip pasiek tą rezultatą, kai jūs nefinansuojat ir neinvestuojat. Žinai, tai tokia situacija buvo. Bet iš kur šita tavo energija, iš kur šitas užsispyrimas? Nežinau, šiaip aš esu avinas.
Mane veda konkurencija, aš tai siekiu visko maksimum, ne tai, kad maksimum, aš siekiu tai, ką aš galiu padaryti geriausiai, žinai. Ir aš tiesiog, taip aš atsimenu dar, kai aš įstojau į kinesterapiją ir tai mano planas taip būdavo sudėliotas, aš einu į paskaitas, aš tėčiui pasakiau, aš laikiausi teisės, tai kaip aš teisės išsilaikiau, aš žinau, kad aš be mašinos neišsiversiu, jachtklubas kita miesto gale, mes dar kol lankiau mokyklą, tai kadangi mokykla buvo šalia namų, tai kaip mes važinėdavom į jachtklubą, aš to galiu papasakot, kaip mes jachtklubą valandą laiko nuo Šilainių. Vieno miesto galą į kitą. Kas šiais laikais važinėtų? Tai mes važiuodam su 2 autobusais, arba važiuodam ten mikriukas autobusas, ar trobusas, troleibusas. Ten visai, kaip mes ten ir po to išsigudrindavom, mes eidavom per mišką, bet ten tas miškas toksai, per tokias kapinės Larokas, aš girdėjau pasako, ir ten yra, ta prasme, mes kai grupelė eidavom, gal taip net būdavo baisu, po to mes su sesiais įgudrinom, aš su Redučiais, jinai su paspirtuku ir po to keisdavom, mes treneris pravažiuoja, aš išvežė iš mūsų. Mes prisigalvodom tų tokių, nes mes norėdavom ir po to, aišku, tėvai ten paimdavo kartais, žinai, iš po to jachtklubą jau kai jau sutemdavo ar vakare, o ką, po to aš supratau, kad reikia mašinos, žinai. Ne mašinas, teisių reikia pirmą, aišku. Tai aš per mėnesį išsilaikiau. Aš išsilaikiau ir aš tą pačią rytą išskridau į Tenerifę stovyklą. Mėnesį laiko, aš dar sakau tam savo instruktoriui, sakau, ten buvo 15 važiavimų, sakau, man 13 važiavimų pravažiavau, sakau, žinokit, aš susiregistruoju egzaminą, sakau, aš po to kaip ir negrįšiu kiek ilgai laiko, sakau. Tai žinokit, sakau, man reikia laikyti egzaminą, sakau, man tos 2 kartus dar išykit, žinai. Ta prasme, va taip ir sukdavaisi, po to dėlis man mašiną davė, 3 golfą atsimenu, tai taip važiuodavau, žinai, su tais daiktais tai brema, nesitampysi, žinai, dar tai. Tai nuvažiuoju į universitetą, paskaitos, būdavo ilgoji pertrauka, 2 valandas, nueidavau pasportuoti per tą pertrauką, aš ten salę turėjau ir po to toliau paskaitas ir vakarą dar vieną treniruotę. Ta prasme, mes nuo pat pradžios ėjom, matai, su tokiu tikslinga disciplina ir mąstymu, ko reikia. Linas po to, aišku, prisijungė, mes, aišku, laukėm, mes negalėjom prisijungti, nes Gintarė buvo olimpiniai metai, tai mūsų nepasiėmė tais metais, metus laiko mes laukėm, nes ir, tai tu palaukti, koks pasbaigas, sako Linas, aš tavęs neimsiu į komandą, nes yra Aušra, yra Gintarė, buvo Saima, kuri buvo su geresniais duomenim negu aš ir sako, man 3 užtenka. Ne aukštesnė, jeigu aš gerai atsimenu. Jo, ne aukštesnė, ir sako, man 3 užtenka, aš tavęs neimsiu, sakė. O aš suprasdama, kad nėra kito trenerio Lietuvoje, kur aš, ta prasme, aš neturiu šansų tobulėti, man reikia išvažiuoti į užsienį, aš negaliu baloj viena būriuodama, žinai, ir aš pasakiau, aš patiksiu į tą komandą. Tai va, iškovau vicečempionės titulą ir patikau. Ir mus tada pasiėmė, tai va, tik tai, kad metus jo laukiam, nes buvo Gintarės olimpiniai metai, tai buvo visas fokusas į jam, ir po to mus pasiėmė jo. Ir mes pradėjom, kaip sakant, dirbti. Tik po to Saima, matai, išėjo, nes sakau, ten traumą gavo, tai labai stipriai, tai vat. Tai likau aš, kaip sakant, su savo dideliu noru kažką pasiekti. Supratau. Per visas kliūtis, kas tikrai pasitaikė. Kalbėjom ir su Roku, tai tikrai to noro reikia labai daug ir užsispyrimo ir atsidavimo tokio tam tikros beprotybės, aš taip pavadinčiau, nes sveiko proto žmogus tikriausiai vargu ar pasirinktų šitą kelią, žinodamas, kas jo Aš pati dabar žinodama, kas buvo, aš nesirinkčiau, galbūt, aišku, iš kitos pusės, žinai, tai daug kas labai kalba, kad kiek čia praradai, kiek čia nieko nepraradau, mano buvo, žinai, yra pasirinkimas. Ir tas pasirinkimas yra su savais pliusais ir su savom pasiekmėm. Ir mes tas pasiekmės visi žinojom. Realiai, aišku, gal taip iš pradžių nesuvokėm, bet po to tikrai supratom, kad kenčia, praleisdavau močiutės gimtadienius, savo gimtadienius, sesių gimtadienius, vestuves, Velykos, kūčios, kalėdos, naujai, visam praleista, praleista, žinai, grįždavau, reikdavo biškai tokio laiko integruoti, žinai, nes visiems, žinai, gyvenimas tai vyksta, žinai, tu tokia grįžti po 2 mėnesių, žinai, jau čia paskaitas, žinai, visko tiek privykio, tu toliau tam būrelė kažko, žinai, sieki. Tai va, bet tai aišku, išmokino, labai daug davė, tai žinai, tas būrėjimas šiaip labai daug duoda žmogui, formuojant žmogaus asmenybę, charakterį. Ta prasme, tikrai gali pasakyti, kad, jeigu tu pasidavai po pirmos nesėkmės, tai vargu ar tu kažką apskritai gyvenime pasieksi, žinai, kažkokio srity, tai jeigu tu kažko imiesi, tai tu jau imiesi to ir nesvarbu, ar tai tau sekasi, valio, žinai, bet tai niekada negali, žinai, užmigti ant tų laurų, nesiseka, turi spręsti, žinai, problemą, kaip keisti, žinai, o nesakyti viskas, žinai, aš jau čia netinkamas tai sričiai, pavyzdžiui. Supratau. Kaip atrodo tavo treniruočių diena? Tai dabar jinai šiek tiek labai iš vis tokia labai tas grafikas toks
sujauktas, žinai, tas kovidas atėjo, čia tos olimpinės atkėlė, atranka atkelta metams irgi, žinai, dėl to, nu, kodėl mes čia tai vėlai atsirinkinėjom, dabar šiaip tai jau buvo, atrankos turėjo baigtis jau prieš metus. Tai, kaip sakė, šiaip kai tokios baigės, po metų turėjo būti atranka, bet tą atranką atkėlė. Tai dabar tas grafikas sujauktas, žinai, čia pasaulis jau įvyko, sausis, čia jau Europos čempionatas įvyko ir tokio nėra laiko, žinai, tokioj normaliai rutinai. Tai jau dabar džiaugiuosi iš tikrųjų tuo kelialapiu jau vien dėl to, kad aš galiu susidėlioti rutiną, žinai, tai tik tai, kad grįžti reikia į tas, nes vis tiek dabar neturiu aš kažkokių traumų, neturiu kažkokių problemų, bet vis tiek yra tos silpnesnės vietos, kurias reikia pastiprinti, žinai. Neturiu kažkokio ten labai kažko, žinai, bet vis tiek norisi, tai dabar daugiau dirbu ir su kinesterapeutai, ta prasme, kad kažkur tas, nes mano kūnas yra adaptavęs prie. Aš tikrai galiu pasakyti, aš jaučiu nepaeičiau, bet aš paburiuočiau, žinai, aš dar atsimenu, mes kažkada netgi Barcelonai, kai pirmą kartą antrą kartą 10 papuoliau Europos čempionatą, 9 tada finišavau, prieš tai buvau jo 10. Tai supranti, man ten tada buvo kažkas ten kriaušinis raumuo labai stipriai užspazmavęs, mes tų kinezų kaip pastoviai neturim, žinai, važiuojam tas varžybos, užkalti tie raumenys, masažo ten kažkokio neturim, žinai. Mes vargdavom, mūsų kūnai vargdavo, žinai, ir kai tu eilę metų kali tą kūną, tu jiem vis tiek kažkaip, žinai, reikia kas nuo karto tos rehabilitacijos, ne iš to, kad, žinai, kad kažkokia trauma yra, bet tiesiog iš profilaktinės pusės, žinai, kad užkirsti tai traumai vietą. Tai iš tos pusės aš daugiau dirbu, kad kažko nepristatyti, žinai. Tai aš atsimenu, aš nepaidavau, nes man ten tai buvo susukę tą vieną pusę ir net buvo kinezo, bet aš puriavau ir 9 finišavau. Per skausmą buvo tokių laikų, tai dabar nesinori, šiaip nesinori, žinai, norisi savo komfortiškiau kažkaip, žinai, tam būriavime ateiti jau su pilna jėga, žinai, kad tu galėtum maks padaryti, o ne kad kažkur kentėti, žinai, ir per sukastus dantis. Faktas, kad darysi, bet vis tiek norisi to tokio, kad, dabar aukštam lygiai tai pasakysiu. Pas mus yra ta klasė jau yra egzistuojanti. Tai jinai egzistuojanti yra nuo olimpinių 2008 metų, tai grubiai tariant nuo 2004 atsiradusi. Tai jau kiek 20 metų. Ir tų sportininkų labai nemažai yra, kurios pradėjusios toje klasėje dar už mane vyresnių, tai žinai, pas mus dabar yra visi ištobulė, jau lazerį, tai visi ten pas mus aukščiausiam lygiai, tai ten viską žino, ten turbūt, ką reiškia centimetro, žinai, išverto pakelimą, žinai. Tai yra tikrai didžiulė konkurencija ir jau technika, anksčiau, žinai, gaudavosi, laimi dėl to, kad laivas geresnis, žinai. Dabar nėra klausimų. Ar visų laivai daugiau mažiau yra jau, tu supranti, kad nepaplauksi, žinai, su šūdinu laivu. Nes tiesiog neįmanoma išsilaikyti jau tam lygiai. Inventorius jau čia yra must, kaip sakant, ir pats geriausias, ir pats, ką gali išspausti jau burės, ir burės keičiamos normaliam lygiai, žinai, kas varžybas, laivai, kas sezoną. Mes biškį rečiau, bet tik tai būriu, kad išsireikalavau, kad reikia, nes medžiagos skiriasi ir standartos su radialu irgi labai stipriai skiriasi, tai dar standarto ten gali panaudoti 2-3 regatas, radialą užpūs vienas ir viskas, jau tai būriai mirtis, žinai, mūsų jaunimui, pažiūrėjau, puikių būrė, bet mums jau, žinai, aukštam lygiai, pažiūrėjau, nebetinka. Tai va, ir pamiršau, ką noriu pasakyti. Apie treniruotės. Bet tas treniruotės, tai taip, tai dabar mano treniruotės yra taip, kadangi dabar yra, atsirinkau olimpinės, tai dabar yra skirtas mėnesis bendro fizinio treniruotėm, tiesiog dabar bendras fizinis ir po to prasidės varžybų toks maratonas, bet šiaip tai normaliai tai yra kelios treniruotės per dieną, salėje yra ištvermės irgi treniruotė, tai ar baseinas, ar dviratis, tai pagal galimybės kartais irgi, tai va. Ir aišku, dabar pas kinesterapeutą dar ir vaikštų, kad tai tiesiog tą kūną taip, žinai, biškai susistiguoti, kad prevenciškai, kad kažko neįvyktų, žinai, kažkokio netyčia dalyko, tai va. Tai va, toks tas darbas, žinai, labai, kiekvieną dieną, arba planavimas ir, žodžiu, daug visko yra, labai, čia yra full time, aš nežinau, paklauskit manęs, žinai, čia net ne 8 valandos, čia yra visos 24 valandos darbo, realiai. Netgi tas miegas tai yra darbas, darbas, miegas. Nepailsėsi gerai, irgi nieko gero, žinai. Negali, žinai, sau leisti ten vėlai kažką daryti. Tu didžiąją laiko dalį praleidai ne Lietuvoje. Tikrai taip. Tai bazė tikriausiai tokia nuolatinė Kanaruose? Buvo nei nuolatinė Kanaruose. Aš priėmiau tokį sprendimą, sunkų sprendimą, iš tikrųjų savo pačiai, dėl to, kad yra suvokti, kad tu grįžti kas 4 mėnesius, ten, žinai, keliom dienom.
Bet tuo metu buvo dar COVID, žinai, ir labai buvo sunku su skrydžiais iš tikro. Ir aš labai bijojau, nes vis atšaukinėdavo ten tos skrydžius, žinai, ir iš Lietuvos iš vis čia pas mus labai sunku kartais išskristi yra. O ten Ispanijoje vis tiek nuskrendi į Madridą, iš Madrido vis tiek kažkoks skrydis, žinai, bus. O čia iš Lietuvos kartais gali jo ir nebūti, žinai, mes laukdavom bilietų po savaitę laiko, tada atsimenu. Ir aš, kad nerizikuoti, kad netyčia neišskriščiau į varžybas, tai aš tiesiog pasirinkau. Nes man taip gavosi, aš tais metais dar baigiau ir magistrą prieš olimpinės. Ir pagalvojau, žinai, mokslai baigti, kaip ir galiu 100% atsiduoti, žinai, tai why not pabandyti, žinai. Tik tai tiek, kad, nu, tai aišku, tas namų ilgesys labai didžiulis, žinai, tai tikrai buvo sudėtingas sprendimas, nu, nes tu visam, tu dažnai kiekvieną dieną tas pats jachtklubas, tas pats šaltas Atlanto vandenynas, visiems rodo čia Gran Canaria, čia fainai, nieko ten šiltas vanduo, tai man tai šaltas, aš visą šiltą didžiąją laiko dalį praleidžiu literaliai ant vandens ir po to, žinai, gauni ten pusantros dienos išeiginę, tai vieną dieną apskaitai bandai atsigauti nuo tų visų krūvių ir po to kitą ką apsibirki maisto visai savaitį ir tokios tos išeiginės, žinai, ta prasme, nu, tai nežinau, presi gali susirgti, žinai, nu neturi laiko net elementariai kažkur nueiti į kažkokį muziejų, nu tiesiog. Tai, žinai, toks sėdė ir galvoju, nu fainai, žmonės tikrai mato vaizdus, žinai, aš dėl to pradėjau nieko nepostinti, nu pagalvojau, žiūrėk, ant manęs aš negaliu telefoną pasimti, tai treneris kiek pafilmuoja, žinai. Kai tu ten praeinamas, nufilmuoji, kažkas, žinai, fainai, saulė šviečia pas mus čia Lietuvoje, pilki debesis, nu tai, žinai, visiems toksai susidaro netikras vaizdas, žinai. Nes, nu, to buriavimo, nu, manau, pas mus apskaitai labai daugam sunku apskaitai įsivaizduoti, nes šiai dienai mes esam, šiaip, nu, vakar buvo susitikimas su nacionalinė sportinė, mes esam 5, kurie ruošiamės olimpinėms. Ta prasme, tai mūsų, žinai, darbas skiriasi, žinai, nuo tų visų kitų. Tai, manau, apskaitai, buriavimas, jisai labai gražus yra tuo, kad mes galim turėti labai daug tokių sričių, žinai, yra vat, sportinis, yra didesniem jachtom buriavimas, ten gali varžybauti, gali kruizinti, gali tiesiog jachtui gyventi, marino. Mes labai su to buriavimu galim labai daug savo, nu, čia yra gyvenimo būdas ir mes prisitaikom prie savęs, ko mes norim iš to buriavimo. Tai mano noras buvo siekti tų aukščiausių rezultatų ne Lietuvoje, ne kažkur Pabaltijai, ne kad Lenkijoje ar kažkur ar ten, o pasaulyje. Nu, tai va. Man įdomu, ar tu nesijauti vieniša? Aš labai nesijaučiu vieniša, aš tokia laiminga. Man taip, aš grįžusi į Lietuvą, na, aišku, man gaila, nes mano draugai kenčia, nes aš su jais nesusitinku, bet jie labai aiškiai visi supranta, sesė supranta ir giminė supranta ir jie toj, kaip sakant, vietai manęs nesmerkia, jeigu aš pasakau, kad aš negaliu susitikti, kad tai nėra, žinai, kad aš nenoriu susitikti, aš tiesiog negaliu, nes aš tiesiog dar turiu čia grįžus pilną reikalų, tai sveikatą tvarkytis, tai toliau planai, tai užsakyti visus tenais gyvenimus, viešbučius, registracijos. Tai, tai aš nesijaučiu aktas, kad vieniša, aš gal net kaip tik norėčiau labiau tokia, žinai, man labai patinka vienai būti, žinai, iš tikro, galiu pasakyti, tai gal man ir tinka tas, žinai, buriavimo stilius, nes aš labai kažkaip, man labai jisai puiku, man labai jisai tinka, sakau, aš tiek turiu ką veikti ir aš žinau, man taip gaila to laiko, nu, kabutėse gaila laiko, nes aš tiek noriu visko padaryti ir man ir tam buriavime, tu supranti, kad negali dabar šito, turi palaukti šitam ir toksai, žinai, o tiek nors tiek visko galima, aišku, dabar labai gerai viskas daug online vyksta ir visokių mokymų vyksta online, žinai, tai va, labai džiugiuosi, kad online'as atsirado nuo to COVID-o. Tai va, tik nelabai visada irgi yra laiko, tai va, kažkaip taip va. Ne, vieniša tikrai nesijaučiu. Nes tiesiog, na, labai sunku yra, kaip čia pavadinti, suprasti, kuo tu gyveni, ką tu veiki, su kokiais tu iššūkiais susiduri, nes tavo varžybos kažkur toli, nors ne Lietuvoje. Treniruotės tavo kažkur toli, tu pati pasirodai kaip jaunas mėnulis ir mes dabar su tavim netyčia taip sutapo, kad pavyko mums susėsti ir paplepėti. Ir iš tikrųjų, na... Kartais baisu, žinok, yra. Jeigu taip sorry, kad pertariu. Nu, pavyzdžiui, dar anksčiau šis buvau tokia blondinė, dabar tik tai čia natūralūs mano plaukai ir, pavyzdžiui, išvažiuoju kokią Abu Dabį. Nu, sugalvoju vieną kartą apie viešbutį, nu, tai kaip apie jau daugiau nejau į lauką, žinai. Nu, tai va, iš tos pusės, žinai, yra saugios šalis ir nesaugios, nes aš esu moteris vis dėl to, žinai, ir tas arabų šalis man, pavyzdžiui, jos yra nesaugios. Nu, tiesiog, kad, žinai, tiek esu jauna moteris ir viena vaikštai, tai va, iš tos gal pusės, žinai, nesaugu yra, tai tik tai tiek gal. O dėl vienišumo, tai su kaip tik, tai yra laisvė, žinai, daryti, ką nori, eiti, kur nori, to pačiu, žinai, kartais praeiti,
atsigerti kavos, atsisėsti kur nori, nu nereikia su nieko derinti, žinai, tai čia yra laisvė, čia yra tiesiog laisvė, sakyčiau. Supratau? Ir žinok, dar kiek su žmonių susipažįsti naujų. Aš, pavyzdžiui, apskritai esu bendraujantis žmogus ir tas kontaktas, jisai kitaip užsimesga, nu, jeigu tu esi dviese su kažkuo. Nesvarbu, vaikinas, moteris, tu jau nebendrausi su kažkokiu praeiviu, žinai. O kartais, kai esi viena, tu bendrauji su tais praeiviais ir tiesiog, pamatai daugiau netgi, kad, tu eini ir gali žiūrėti, kaip žmonės gyvena, žinai, o vis tiek esi su kažkuo, tu bendrauji su kažkuo, žinai, tuo metu. Tai kaip tik tas pasaulio pažinimas yra kitoks. Vienai. Supratau. Dėl to tikrai tau labai tinka vienvietis laivas ir nekomandinis sportas. Tai žinau, man labai komandinis patinka. Aš niekada, man pasisekė iš tikrųjų Aistė su Arnu. Arnas Eimutis irgi mūsų yra Maljorkoje gyvenantis Lietuvos pilietis, irgi ieškojo, buriavimo pasirinko irgi savo, kitoj, ne Lietuvoj vystyti tą, vis tiek prie buriavimo. Tai Arnai linkėjimai. Man jis pakvietė būti tą taktikę, žinai, laivo, tai Arnai, ačiū tau, su Aistė, nes mes su Aistė esam kontaktai ir Aistė su Arnu, kadangi jie pora, tai pakvietė taktikę būti, žinai, ir tu supranti, laivas mėlyninis, o pirmą kartą taktikai, žinai, ir visi čia nuo lazerio atėjus, tu nemokėsi, dar esi mergina, žinai, o ten kaip tik, žinau, ta prasme, dar apie to, kad aš buvau, aišku, žinai, labai daug padeda, kad esi, pavyzdžiui, tada metu buvau pasaulio bronzos laimėtoja. Tai ką aš supratau tuo metu, kad laimėjimai padeda tau, nes jau tave kitaip žiūri ten. Tai yra didesnė tikimybė, kad tave pakvies į kažkokį užsienio įgulą. Aš nekalbu Lietuvoje mes turim kitokį buriavimą, bet vat užsienį, kad patekti kažkokį įgulą, tu turėdamas pasiekimus šitam olimpiniam netgi buriavime, jie tave jau žiūri kaip tu žmogus, kuris esi gebantis, o visą kitą galima išmokti. Apskaitai, aš jau turiu basicą, žinai, ir man kaip tik labai patiko su komanda, žinok, ir aš, tą taktikę ten, fani, galės stovėti. Ir aš prieš pradžių savo sprendimais nepasitikėjau, aš labai daug, žinai, klausinėjau ten to kapitono, žinai, ir aš ten irgi buvo tokių kelių niuansų, bet pačiam principe mes pirmą kartą tas laivas užėmė 3 vietą prestižiniai regatai, žinai, Tai faktas, aš labai džiaugiuosi, kad aš priėmiau tą iššūkį, džiaugiuosi, kad Arnas pakvietė, kad manim pasitikėjo, nes niekada aš nesu tokios rolės turėjus ir savo mano debiutas ir man labai, aš ir savį ir išbandžiau, žinai. Tu labai gerai atsimeni savo visas varžybas, rezultatus. Viską aš atsimenu. Man dar Saimas sakydavo, tu taip atsimeni viską ir skaičiais ir varžybą aš labai gerai atsimenu. Kokios buvo sunkiausios tavo varžybos? Pačios sunkiausios tai buvo pasaulio taurės finalas Abu Dabyje. Kai aš tada atsimenu, taip, nuoširdžiai galiu sakyti, aš atsirinkau tais metais olimpinės žaidynės, mano antros pasaulio čempionatas, pirmos atrankinės, aš užtikrintai, kaip sakant, iškovau Lietuvai vietą, aš patekau pasaulio taurės finalą, kur ten dalyvavo pačios stipriausios 25 dalyvės, aš tais metais buvau Europos čempionate 10-uke. Galvojau, dirbti nereikės, aš esu kieta. Ir nuvažiavau. Nei vieno plaukimo nesufinišau paskutinį, bet likau varžybose paskutinė. Be prošvažių, aišku, ten yra, manau, buvo pasiekimas iš tikrųjų, aš tik po to supratau, ten šiaip jau buvo pasiekimas ten patekti, nes aš buvau ten jauniausia, žinai, dalyvė. Žinai, aš tai noriu užimti ir man atrodo, aš jau čia tiek visko nuvykiau. Aš sunkiai dirbau, bet man dabar atrodo, kad viskas, man čia nieko nereikės daryti, žinai. Ir ką, ir mane pastatė gyvenimas labai gražiai vietą, ir aš taip sėdžiu, žinai, aš atsimenu, ar aš sėdžiu tam Abu Daby paskutinę dieną ir galvoju. Tai arba mesti buriavimą, nes arba aš čia nesugebu, bet dažnai galvoju, tai palauk, į žaidynės atsirinkau, tai aš, ne kažkas kitas ten tą mano laivą valdė, žinai, Europos čempionate finišavau kaip ir aš, aišku, aš trenerį turėjau, ten yra tų, žinai, ir tos visos valdžios, žinai, aš ten ne viena išvažiavau, negali sakyti, kad aš čia finišavau viena, tai aš čia tik viena, ne, yra daug organizacijų, bet turiu minėti, kad tai vis tiek yra mano įgūdžiai, žinai, ištobulinti, su tam tikra pagalba, žinai, kurie tau padeda tuos įgūdžius tobulinti. Vis tiek kažką sugebu, žinai, tai galvoju, dar reikia sunkiau dirbti. Ne tai, kad sunkiau dirbti,
reikia nepamesti to, žinai, darbo, ne tai, kad jau čia atidirbau, žinai, varžybas laimėjau ir valio, toliau čia, žinai, 10 metų laimėsiu. Ne, tai tas BM ir žavus, kad tu kiekvieną dieną sprendi dilemą, žinai, kiekviena diena yra skirtinga ir tu negali sakyti, aš vakar laimėjau, šiandien aš irgi laimėsiu. Ne, tu turi vėl iš naujo atsisėsti. Fainai, aš anksčiau, aišku, nemokėjau džiaugtis rezultatą, bet aš moku, pasidžiaugiai to rezultatų, žinai, turi irgi jo pasidžiaugti, vis tiek tai yra tavo vaisius, žinai, bet tik tai tiek, kad, neužstrikti tam pasidžiaugime, žinai, vieną dieną pasidžiaugi ir toliau dirbi, žinai. Skiri tą laiką, ne tai, kad jau, čia nieko neįvyko, gali irgi ignoruoti, kad neįvyko, žinai, įvyko, tikrai tie laimėjimai ir įvyksta ir pralaimėjimai, tai va, ir supratau, kad dirbti reikia toliau. Tai kas buvo, kol tokios buvo sunkios varžybos? Psichologiškai sunkios, tu atėjai, tu tikėjai, kad tu esi kieta ir tu finišuoji paskutinį. Tai kodėl finišuoji paskutinį? Nes kieta buvau. Ir man rodė, kad mano laivas pats mane dabar į finišą, nežinai. Nes aš esu kieta, tai va, toksai pastatė gyvenimas į vietą, atsisėdau, priėmiau, realiai tai viskas prasidėjo nuo sprendimo priėmimo. Priėmiau sprendimą. Nemetu šio buriavimo, įvertinau, kad aš tai vis tiek turiu čia tą įgūdį ir esu jau pasiekus, tikrai kelialapį, ne kiekvienas čia, žinai, ateinam, ne kiekvieną dieną iškovojam, žinai. Ir supratau, kad reikia tęsti toliau, toliau kantriai dirbti ir tęsti toliau. Ir aš dar žinau, kad aš nevažiuosiu žaidynės, tai ką tai reiškia, tu lauksi dar 6 metus kitos atrankos. 4 jau. Ir dar po 6 metų žaidynės, jeigu vyks. Aš tave seku senai, turiu prisipažinti, ir stebiu tavo rezultatus. Ir esu jau kuris laikas atgal pastebėjęs, kad tavo rezultatai banguoja. Jeigu, pavyzdžiui, kitų sportininkų jie būna daugiau mažiau tolygus, tau būna tokių sunkesnių epizodų, būna tokių epizodų, kada Viktorija labai gerai plaukia. Kaip manai, dėl ko taip yra? Gal taip nėra? Nepasakyčiau, kad banguoja, žinai, taip žiūrint tą kreivę, tai ką žinau, aš pastoviai, dabar apart tų paskutinių 2 metų juodos tokios duobės, nežinau, kažkaip visada būdavau, tai 25, tai 15, tai 10, tai pasaulio, tai prasme, Europos. Aš tik vertinu tik pasaulio Europos čempionus. Nepasakyčiau, nes ir pačioj Maljorkoj, tas aš irgi, gal niekas nežino, aš prestižinės regatos irgi Maljorkoj princesės, aš 2 vietą sulaimėjus, žinai, pasaulio turės finalą laimėjus, pasaulio taurėse 10-tukuose. Man gal sunkiau būdavo tose sąlygose, kai būdavo vandenynas ir būdavo ta tokia, tokia labai nes jeigu yra besisukiojantis vėjas ir stiprus vėjas, manim ir viskas gerai, aš labai gerai buriuoju. Bet kai yra tas tokios vandeninės bangos, kur tiesiog, tu net, kaip treneris sakė, neturi tešlos, tu nieko nepadarysi, žinai. Tai aš ten galėdavau gimdyti ežiukus, tai aš dar tikrai stebuklingus rezultatus rodžiau. Ta prasme, atsimenu, finišavau tam pačiam La Rošelį, kur pūtė kiekvieną dieną stabiliai, virš 18 mazgų. Virš 18 mazgų, sustiprės srovė ir aš finišavau 18. Tas net tai yra superinis rezultatas, tas tarp suaugusių, dar aš tokia irgi nebuvau tokia vyresnė. Ir finišavau, ta prasme, tai vertinant, kad visada stiprus vėjas pūtė, tai aš nežinau, man rodos, kad man rezultatai, tai paskutiniu metu tokie buvo apiški. Banguojantis, o pačias, pavyzdžiui, netgi tokį imti olimpinę žaidynę, žinai, aš irgi turėjau tokį klausimą žurnalisto, tu nesijauti depresijai, čia 25 finišavau. Faktas, kad kaip aš galiu pasakyti, aš net nesitikėjau, kad aš nebūsiu, pavyzdžiui, mano minimum yra 15 olimpinės pirmos, žinai, žaidynės, todėl kad dalyvavau pasaulio taurės finale, pavyzdžiui, irgi tom pačioje Nošimos akvatorijai. Pūtė vėjo, 15 finišavau. Ir aš buvau labai stipriai formui tuo metu ir tokį aš tikrai važiavau stipriai formui. Ir, pavyzdžiui, tą patį test eventą buvau 10. Ta pačia, aš tuo metu tą pačią tokį olimpinių žaidynių čempionę aplenkiau, tas neliko 11-10 papuoliau. Tu negali sakyti, kad aš ten važiavau irgi viena kaip favoričių, tarp kitko, bent jau minimum 10. Nekalbu, medaliai man buvo ten toli tikrai. Bet 10-15 ir lieki 25, be prošvaiščių net į 20 patek. Tai tiek, kad man buvo nepalanki COVID sistema ir aš netikau savo pagrindinės partnerės, nes jinai išėjo, Milda. Ir ką tu čia padarysi, žinai, kai tu 2 metus sėdi vienas Kauno Mariose dar palandant tos įgūdžius, bet praradau visą pojūtį laivyno, tai normalu, kad kiti visi džiaugiasi, žinai, ten to pačioj Danijoje, ten Australijoje, ten jie turi stiprius konkurentus ir pusavį šalyje užsidarę. Ir konkuravo, žinai, o aš viena buvau, nebuvo net jaunimo kažkokio. Dar atsimenu, bandėm prisijungti su Linu jaunimą, bet
vienas treneris Kauno, kažkaip net nenorėjo, neėjo į kalbą, kad vat, jiems norėtųsi kažko žmonės pasimokyti. Man jau tiesiog reikėjo gal tokios kaip masės, nesvarbu jų lygio, žinai, ten gali būti pradinukas, tiesiog kaip masės, žinai. Nenorėjo tuo metu, jų nėra tos sistemos kažkokios, žinai, kad vat, jaunimą jungti prie vyresnių ir po to, kad tas jaunimas po to, žinai, augtų ir kai išeina ten tas vyresnis, tas, lyderis ateina, žinai, po mainai iš karto, nėra to, žinai, didelio gepo, tai vat. Nes taip dabar tos sistemos ir veikia, toj pačioj Danijai, jau nes jos yra iš karto, jau tu žinai, kad po Panama ir Rindom bus Ana Munich, žinai, kuria irgi finišavo 12, jinai ten pirma tam, pavyzdžiui, pasaulio čempionate Argentinai. Taip vyksta. Jo, Lietuvoje tarp tavęs ir tikriausiai bet ko artimiausio yra praraja tam tikra atsivėrus ir čia tai be jokios arogancijos tikriausiai Lietuvoje tau nėra ką veikti. Tai nuvažiuoju į Lietuvos čempionatą, sudalyvauju, pasižiūriu, žinai, dar aš ten kiek galiu, žinai, kiek fiziškai būnu, stengiuosi vis tiek kažkas, kas nori, ypač, žinai, aš pati nesiprašau labai, jeigu žmonėms norisi reikia, aš visi žinau, kad manęs gali prieiti, manęs gali bet ko klausti, aš dalinuosi patarimais, tai ir aš pati būčiau džiaugusios, jeigu man kas nors būtų pasakę, ten, žinai, prieš kokį, nežinau, 10 metų ten apie kažkokią, tarkim, sistemą, kaip geriau nešti burę, pavyzdžiui, žinai, aš po to kartais tą patį vendą, pavyzdžiui, žinai, tas įsirėmimas pas mus taip, toks yra, mes lok vadinam laivo, lok užrakinimas laivo, žinai. Aš jį dariau natūraliai, tai kaip jausdavau, žinai, bet aš tai, pavyzdžiui, neįvardinau, kad yra laivo užrakinimas, žinai, kad toks įsispiri ir kartais netgi tokį judesį padarai, kad tai burė biški, taip, ypač dabar su angliniais tėvais labai gerai atidirbinėjau šitas. Nelegalus pumpavimas, kur nemato, tu nepumpuoji su nugaro, tu pumpuoji per koją, žinai. Būtų, pavyzdžiui, aš tik tai jutau, gal aš ne visada naudodavau, žinai, ir aš būna, pavyzdžiui, prarandu pojūtį, bet aš, pavyzdžiui, techniškai būčiau žinojęs, kad tai vadinasi laivo lok, aš jį būčiau garžinus, o kartais gal man ta koja, žinai, skauda ir aš nenoriu tos kojos įremti, žinai, pavyzdžiui. Ir toksai po to tik tai pradėjau sąmoningiau mąstyti, kaip aš pati tą techniką, žinai, esu atidirbus, tai tokie dalykai, o kas nors būtų pasakę, žinai, ten prieš kokį 10 metų, tai ta prasme, visiškai kitas. Tas suvokimas, kad Tarantinas suvokė, ką nors, žinai, ir tako, taip atrodo paprasta, o nesupratau, žinai. Nors kartais gal ir naudoju, kartais nenaudoju, būtų kas nors pasakė, žinai. Tai kiek susitaupo laiko, žinai, ir tu gali tą laiką skirti kitiem įgūdžių tobulinimam, žinai. Tos pačios taktikos, žinai, nežinau, irgi taktikoje, pavyzdžiui, gali tobulinti, žinai. Nes tu techninį kažkokį niuansą jau žinai geriau. Tai va taip. Taip. Kiek lazeriai yra fizinės formos, fizinio pajėgumo ir kiek taktikos, kiek inventoriaus, jeigu taip pat šitos 3 dalykus sudėliot. Tai viskas svarbu, žinok, viskas. Bendras fizinis tai yra vienas iš svarbiausių galbūt dalykų. Aišku, jau apie inventorių nekalbu, jis tiesiog must. Ir ką dar sakym? Fizinė forma, taktika, inventorius. Tai viskas, žinai, nes mes viską vienu metu darom, žinai, kartais tu, pavyzdžiui, bet po to pradedi laviruoti, žinai, pavyzdžiui, gal tuo metu, žinai, tu ten tokio, žinai, kartais yra tokia periodizacija, žinai, kai eina varžybos po varžybų ir tu, žinai, kad šitos varžybos yra, netokios svarbios rezultato, pavyzdžiui, prasme, kartais gali, žinai, ten tokią taktiką, kažkur, žinai, gali biškai paukoti rezultatą tam, kad tu kažkokį įgūdį, kitaip tariant, žinai, įsigytum. Vėl dažnai, po to, aišku, ten prasideda žiniasklaida, finišavai, niekas tavęs neklausia, žinai, gal tu ten apskritai stiebą testavai, žinai, gal burę ten kažkokią testavai. Net tokių dalykų, žinai, jau nesigilina, nes čia yra jau tikrai aukštas pilotažas, žinai, suprasti, kad tu ką tu darai ir dėl ko tu darai, o ne kad tu, žinai, čia iš tavęs visur reikalauja rezultatų. Tu negali visą sezoną rodyti aukščiausios formos, neįmanoma, tiesiog, fiziškai tai yra neįmanoma. Tai tu ruošiesi tom svarbiausiam varžybom, žinai. Ir žiūri, kur kokiose varžybose ko trūksta, žinai, kartais tikrai reikia startų, pavyzdžiui, tai pasirengi tam tikras varžybas, kur gal daugiau laivų, pavyzdžiui, žinai. Reikia kokią, žinai, techniką tobulintis, pasirengi irgi tam tikrą akvatoriją ar treniruočių, ar varžybų, kur tu galėtum tam tikrą įgūdį, žinai, tobulinti. Tai taip, viskas ir dėliojasi. Tai taip, yra labai svarbus bendras fizinis pasiruošimas, ypač lazerį, tai čia tiesiog nepriklausomybė, žinai, kiek tu atkrenuosi laivą, tiek per stiprų vėją tu greičiau plauksi, kiek tu techniškai laivą gerai vesi, tiek tu, kaip sakant, greičiau plauksi ir tau lengviau tiesiog po to taktiškai, žinai, bet dažnai prasideda. Tu negali, žinai, sakyti, pavyzdžiui, dabar yra stiprus vėjas ir jau čia be šansų, tai tu gali savo kitas stipresias, žinai, pusės išnaudoti, gal tu taktiškai esi labai stiprus, žinai, ir kartais,
tas vienas geras sprendimas, žinai, matymas stovėjo, tau atperka, žinai, ten kažkokį techninį tavo elementą, tai yra visuma visko, brėjimas, tai mesgi viską ir valdom laivą, ir taktika, ir strategija ta pati, žinai, pačioj pradžioje ir po to viskas yra žiauriai svarbu. Tai kiek tu laiko per savaitę praleidi sporto salėje? Norint dviračio ar sporto salėje, ar tam fiziniam pasirengimui? Per savaitę kiek? Nu, taip normaliai, aš suprantu, kad dabar galbūt kažkokia pertrauka išsimušus iš ritmosi, bet tokia įprastinė... Tai vadinasi, jeigu skaičiuojant tik tai gryną laiką? Nu, bet kaip iš tikrųjų. Per savaitę? Reiktų paskaičiuoti, kažkaip neskaičiau, žinai. Per dieną, per... Ne, tai yra geros, jeigu vien tik tai gryno laiko, tai yra 4-5 valandos geros, žinai. Alinimo organizmo. Supratau. Ir ant vandens kiek laiko? O ant vandens, žinok, mes anksčiau kartais po 6 praleisdavom, ypač kai mes būdavom tokios dar žalios, žinai, kur mums reikėdavo tiesiog valandų skaičiaus, žinai. Tai mes labai, atsimenu, su Linu dar kai būdavom ten kokioj Tenerifei, Gardai, ten kokioj, tai mes labai daug, būdavo iki 6 valandų, tu patikėk manim, kai zombiai vaikščiodavom. Tai taip dabar tai normaliai tai iki 3 valandų. Jau kai būna prieš varžybas, tiek ne, būna 1,5 iki 2, žinai. Irgi, priklauso nuo sezono, žinai, laikotarpio. 3-4 irgi valandos, vis iš tik kalbu tik tai apie gryną tą laiką, aš net vandens. Nes aš teko bendrauti su treneriais Lietuvoje ir visi kaip vienu balsu liūdė, kad sportininkų labai prasta fizinė forma ir kad niekaip nepavyks tai kalbėti jaunimo treniruotis fiziškai. Galiu tik tai vieną patarimą duoti. Tu pradėjęs negali, žinai, po to daryti didelės, negali, žinai, pavyzdžiui, padirbu mėnesį, dabar 2 mėnesius nieko nedarau. Nes tu vėl iš naujo. Tai tam ir yra tos programos, tu turi sekti, tai yra vienas dalykas, turi būti testavimai, tu turi nuolat save kontroliuoti, nes, tu turi daryti kažkokius kontrolinius testavimus, tu turi žinoti, ar ta programa veikia vienas dalykas, jeigu jinai veikia, tai valio, jeigu tada žiūriu, o kur silpna vieta, tada silpną vietą tobulini ir tiesiog tai taip ir lipi tais laiptais, žinai. Bet jeigu tu padarai, kad ir programą 6 mėnesius, o po to ten 2 mėnesius ilsėjaisi, tai ką žinau, tai kam tu tada iš vis pradėjai daryti, žinai. Tai ką tu tobulinsi dabar iki olimpinių žaidynių? Tai tikrai labai didelis tikslas yra irgi ta bendra fizinė ir varžybos dar laukia kiek 4. Pakankamai lengvai tas planas susidėlioja, nes čia, žinai, kitų žinių nedaug yra likę ir kai tas kelialapis yra, galėjau kitaip tikrai susidėlioti, labai džiaugiuosi, nes galėjau tikrai susidėlioti tą kitaip viską. Ir tai va, tai laukia 4 varžybos, daug darbo, daug pasiruošimo, daug planavimo, žaidynės, tokius apskritai yra informacijos bomba. Kartais gali labai lengvai, žinai, vietoj pasilinti, tai pažiūrėk, sakyti, Tokijoj buvo, ne? Tai labai džiaugiuosi, kad buvau Tokijoj, nes tai labai, tokių, žinai, kur tu gali prisirinkti lengvai taškų, kurių tu nenorėtum prisirinkti, tarkim, buvo. Šveičiau, aš ten kažkaip šverta, žinai, ten nedaug liko, bet man matavimai buvo. Ką, po tų matavimų ten 10 minučių baigiu, žinai. Ir per 10 minučių matuotojai praeina. Man sako, o tu matavimus jau praėjai? Taip, sakau. Tai, sako, žinok. Reikia iš naujo? Ne, tai yra papildomi taškai, nes tu pamatavimų tu negali apskritai nieko keisti. Aš ten galvoju, greitai, žinai. Ne, tu turi rašyti tada, pildyti blanką, kad yra kažkoks tai repairmentas ir žinai, kaip gali paslysti. Na, aš tą mačiam, pavyzdžiui, pit lane buvo toj pačioj pirmą kartą irgi tada plaukiau Miami 10-tuke. Kainavo vietą, tarp kitko, tas 1 taškas, kas labai giliausia, kad tai vieta kainavo, žinai. Ir ką, žinai, kažkaip ėjau aš tos matavimus, ten yra nuo 12 iki 12:10 turi atsidurti ten toj tikrai linijoj, zonai. Ir kažkaip ėjau, kinietė dar ten man kelią pamaišė, aš ten laukiau, kol man kelią atlaisvino ir pavėlavau, mažiau nei minutę. Ir ką, tai yra papildomas taškas. Ką, tikrai negalvoju, žinai, kad čia net neįsiskaičiau, žinai, labai gerai tos instrukcijos, žinai, kad čia už tai, kad 30 sekundžių pavėlavau į pit lane dabar ir viskas man 1+ taškas. Tai žinai, kiek tu gali tokių prisirinkti ir kur tau po to gali kainuoti. Medalį, tokie dalykai. Tai vat. Daug tų, tus visus tokius niuansėlius tu turi labai gerai išmanyti, žinai. Irgi tais pačiais, žinai, treneris mano. Jisai, tai irgi, pavyzdžiui, treneriai negali naudotis jokiais telefonais.
O kai, žinai, gal ten, pavyzdžiui, gal kaip tik fainai, žinai, yra filmavimas ir tu pasijungi ir gali žiūrėti, žinai. Nu irgi, pavyzdžiui, atrodo toks paprastas dalykas, žinai, o tu vat nežinosi ir tau viskas papildomi taškai sportininkui. Tempi, pavyzdžiui, per greitį kartais ten 5 mazgai yra, tempimas kartais, jeigu yra, žinai. Nu ir tu pastoviai turi sekti, kas vyksta, žinai. Tiesiog seki, kad nepraleisti, žinai. Supratau. Tu pirmoji atsirinkai iš buriuotojų į Paryžiaus olimpinės žaidynės. Tikėkime, ne paskutinė ir dar yra sportininkų, kurie dar šitam kely ne visus bandymus Dar vienas šansas likę mums. Išnaudojo. Kaip galim tave palaikyti? Mes čia Lietuvoje, šaltoj, toli nuo tavęs, nuo tavo treniruočių, nuo tavo varžybų. Ar kaip tik palikti ramybę ir leisti ramiai susikaupti ir nevarginti, ar nežinau, sekti tave Facebook, Instagram. Man tiesiog, žinai, nuoširdžiai sekti, nuoširdžiai siūsti to, žinai, gerus žodžius, linkėjimus, tiesiog apskritai. Mes esame, žinai, tokie buriuotojai, kurie anksčiau tokie buvom visi labai priešinami, ypač tas kreiserinis buriavimas su to olimpiniu buriavimu buvo labai stipriai, aš labai atsimenu, anksčiau buvo labai stipriai, žinai, priešinamas. Tiesiog. Žinai, mes jų nesuprantam, jie mūsų nesupranta, o kartais tiesiog reikia paprastos komunikacijos, paprasto gal pasibuvimo, susirinkimo, pasidalinimo įspūdžiais, žinai, ir tiesiog reikia vieni kitų, žinai, tiesiog palaikyti, nes tiesiog tas buriavimas ir taip tokia, pas mus nenišinė, aišku, yra daugiau tų buriuotojų, bet vis tiek mes esam dar tokie pasauliniam lygyje, mes Lietuvoje gal taip nesam čia taip prastai, bet kaip pažiūrėjau, pasauliniam lygyje mums dar yra kur patobulėti, žinai, tai vat, kaip tik gal dalintis tom idėjom, kur mes čia galim kažką patobulinti, apskritai bendraja prasme, žinai, dalintis tą gerą patirtim, sakau, žinai. Labai paprasta kalbėti apie problemas, bet tas problemas yra dažniausiai kaltinimai, žinai, nekonstruktyvumas kažkoks. Tai kaip tik smagu yra gal, žinai, pasidalinti tą gerąją patirtim kartais, žinai. Kas kur vis tiek dabar daug kas keliauja, kas kur ką pamatė, kas kur kaip ką, žinai. Ten kokią mostelę, kaip čia gal geriau, žinai, kažką padaryti, nu tiesiog, kad tiesiog paprastas bendradarbiavimas, komunikacija, o tai man, nu, tai tiesiog, žiūrėkit, palaikykit, man šiaip, žinai, smagu yra, kai, aš manau, džiaugsmas yra, žinai, labai kitiems, žinai, aš net pati asmeniškai tikrai planuoju atsijungti nuo socialinių tinklų, nes, nu, tai yra smagu, džiaugsmas, kai žmonės džiaugiasi, bet iš kitos pusės mane šiek tiek kartais vargina, nes aš noriu bendrauti, noriu tikrai atiduoti savęs, bet aš neturiu to resurso žmogiško, nes kartais tiek, ta viena mintis ar kita žiūri čia, tą reikia padaryti ir po to tą reikia dar padaryti, kaip nepamirštu to, pradėjau rašyti, žinai, kad nepamirščiau, bet įsėdė vakarą, galvom, nu tai taip, būtų smagu ir šiaip pati norėčiau labiau, žinai, tokį atsipalaiduoti ir pabendrauti, žinai, su žmonėm. Geriau, žinai, gal yra būtų aš tai gal taip apskaitysiu už pasiplanavimą, žinai, bus kaip tik olimpinės baigsis, čia man dabar ekspromto mintis kilo. Vis tiek bus tas Lietuvos čempionatas, gal tiesiog, žinai, galima kažkokį, žinai, pasidaryti tą pasibuvimą, žinai, susiplanuoti, kad jau tada, žinai, įspūdžiais dalintis jau kaip po visko, nes dabar tai yra darbas, žinai, tu negali anksčiau šokti aukščiau bambos, kai dar tu nesi, žinai, padaręs iki galo, nors, žinai, tokį padaryti ir tada džiaugti, žinai, o negu čia, žinai, iš anksto kažką bandyti spekuliuoti ir kažkur kažką. Tai va, jo, tai net žadu atsijungti nuo socialinių tinklų, nes tikrai žmogu gauti tą palaikymą, netgi kur laikykis, ar ten gero vėjo, bet, nu, tai vis tiek, žinai, tai yra protui, kaip sakyti, krūvis, žinai. O tas krūvis, žinai, jeigu tau vienas draugas prašo, okei, tau parašo 50 žmonių, tai, nu, tai aš kaip sakau, man apskritai su draugais kartais būna susitikti darbas, kas, žinau, kad manęs niekas nesupras, aš tik tai savo draugams galiu padėkoti, kad jie mane supranta ir kad jie laukia ir aš jiems esu pažadėjus ir aš susitiksiu su jais, kai jau bus tokia, dabar jau tas laikotarpis į olimpinės, po olimpinių, žinai. Tai dėl to aš tavęs ir netrukdžiau, kol tu neatsirinkai ir parašiau praėjus kiek laiko po to, kai atsirinkai. Viktorija, ačiū tau labai. Ačiū tau, kad pakvietai. Aš labai tikiuosi, kad mes pratęsim pokalbį po olimpinių ir pasidalinti įspūdžiais, kaip tau sekėsi. Dabar turėtų būti, dabar kitos žaidynės bus, dėl to, kad ten mes buvom, aš kaip sakau, kabutėse kalėjime, nes mes niekur negalėjom išeiti. Čia bus šventė labiau, žinai. Nes olimpinės žaidynės, tai dar tokis vienas mano pastebėjimas, nu bet čia mano patirtis. Žinai, atrodo, olimpinės žaidynės anksčiau tai čia yra kiekvienas sportininko svajonė. Gal aš pasakysiu nepopuliariai, taip, tai yra svajonė, bet tai nėra, žinai, gyvenimo galutinis taškas ir tikslas. Tai yra gyvenimo dalis.
Ir žinai, kas yra? Tas pačios kiekvienos varžybos. Kiek varžybos buriavime trunka? Taip labai ilgai trunka, sakyčiau, 6 dienos, žinai, bet yra tik 6 dienos. O kiek pasiruošimas trunka? Metus. Ir kai tu nesimėgauji tą kelionę, tai gaunasi ir tas finalinis rezultatas toksai šiaip savo. Nu, net ar tu laimi ar pralaimi, tai tos emocijos tokios, nei kitokai, nes tu, tai va aš čia savo suvokiau, kad reikia, kad ir per tą sunku, nepamiršti, žinai, ir kartais pakelti akis į dangų ir pasakyti, wow, nu, aš tai darau, aš čia apskaitai gal žmonėms, žinai, mes kartais nevertinam, kiek mes daug padarom, tik tai save, žinai, bandom ten, čia mes nepakankami, čia reikia daugiau daryti, čia aš netobulas, nereikia mums tobuliem būti, žinai, nereikia būti pasiruošusiam daryti darbą, nu, nes tai yra kūrybinis kartais procesas, žinai, kaip tik reikia, žinai, savį įmesti kartais iš tos komforto zonos, kad tom galimybėm kartais atsiranda, kartais netikėtai, žinai, įmesti save nejūgnio, iš komforto zonos išeiti ir pažiūrėti, kiek aš galiu, žinai, su tokiu smalsumu, ką aš galiu padaryti, žinai, ir padaryti maksimumą, po to, žinai, iš to maksimumo, tas maksimumas gal to po 10 metų atrodys 10% tik tais, bet tuo metu tai yra daug, nu tai aš taip, mano patarimą pasakiau, savo ir visiems. Supratau. Tai gero vėjo. Vėjo. Ir iki kitų kartų. Iki.